Labadiena, sveikiname su mūsų mėlais patreonais ir visais kitais žiūrovais. Jeigu norite, kaip ir patreonai, gauti signalą, kad mes jums ką nors naujo paruošim, tai paspauskite tą varpelį ir tokiu būdu jūs niekada nepraleisit nieko svarbaus iš mūsų. Na, o šiandieną vyriausiai ir svarbiausiai Lietuvos komisija aptarinėjo, kas gero ir kas nelabai gero atsitiko šalyje per lapkričio mėnesį. Ir pradėsime... Žinoma, nuo to, kad Lietuvoje vėl kyla diskusijos, kas yra smurtas prieš vaikus, ar pliaukštelėti, kepštelėti, suduoti, papurtyti, trinktelėti, yra smurtas ar nėra smurtas, kada jis yra proporcingas, o kada ne. Ir vėl vienas kitas mitingėlis prie Seimo, vienas už, kitas prieš, kas už ką, apie tai mes šiandien ir pasišnekėsim. Tai kaip jums atrodo, dėl ko vėl kilo? Aš dabar bandau rimtai kalbėti, nes tai yra iš tiesų labai rimta tema ir nėra ko čia šipsotis kaip nors įkipai. Lietuva kaip ir buvo susitarusi, kad smurtauti prieš vaikus negalima, kad tai turi būti baudžiama. Ir bam, praeina kažkiek kiek laiko, reforma pradeda judėti, galbūt su klaidomis, kurias tikrai reikia taisyti. Ir mes vėl mitinguojam ir aiškinamės, kiek proporcinga būtų naudoti smurtą prieš vaiką ir kelti jam fizinį skausmą. Mahari. Aš galvoju taip, kad čia yra sudėtingas klausimas kuo, kad mes bandome į įstatymą užrašyti žmonių, nu, sakykim taip, šeimos gyvenimą išguldyti įstatymiškai. Tai visą laiką bus sudėtinga, ar ne? Ir manau, iš tikrųjų, mane ir pati Kručinskų šeimos atvejais, tas vaikų paėmimas, nu, iš tikrųjų, nieks nematėm, kas ten buvo, nei kas žinom, nei kas pažįstam. Bet tave pagalba matė, jinai buvo labai arti. Nu, jie matė gražinimą, bet paėmimo nematė. Tai šitoj vietoj visi, manau, normalų žmonės, nu, turintis vaikų ar ir neturintis vaikų, jie susijaudino, nes tarsi atrodo, kad valstybė įsikiša taip grubiai, paima, tai yra stresas vaikui. Bet kai pradedi gilintis tuo atveju, iš tikrųjų nėra tiek daug, kaip mėgstama ir norima šaukti, kad smurtas prieš vaikus egzistuoja ir kad lyg ir tas naujasis įstatymas, na, ta senoji naujo įstatymo redakcija, lyg kažkiek jį sustabdė. Tai, bet aš manau, kad iš tikrųjų tai tų atvejų, kiek buvo, tiek jų ir bus. Tu įstatymą gali 5 kart perrašyti, gali švelninti, gali griežtinti. Čia vis tiek sprendžia žmogus, ar ne? Ta žmogus, kuris sprendžia, matyt, turėtų būti ypatingai gerai pasiruošęs psichologas. Ar iš tikrųjų ten dirba visose tose valstybinėse institucijose ypatingai kvalifikuoti žmonės? Matyt, ne. Matyt, kad ne. Žinoma, kad ne. Tai... Andriau, ponas Mindaugas Puidokas, pernai rudenį, kai buvo priimta ta vaiko teisų apsaugos reforma, tas pagrindinis įstatymas, jisai atsistojo ir pasakė, labai ačiū ir pozicijai, ir opozicijai, mes čia dirbam dėl Lietuvos vaikų, dabar yra labai svarbu priimti lydimuosius teisės aktus, tai būtent tuos aktus, kurie užtikrintų ir įtvirtintų, kad ir tinkamai parengti žmonės dirba tarnybose, ir jie žino, kaip elgtis kiekvienoje situacijoje, ir kaip padaryti viską, kad tie vaikai kuo mažiau nukentėtų, tie, kurie kenčia. Šiandieną jisai tą patį įstatymą, už kurį pats balsavo, vadina Šagalienės reformą ir lipa ant scenos per mitingą ir sako, kaip dabar jį reikia visiškai kitaip padaryti, negu buvo padaryti anksčiau. Kaip tu tą vertini? Aš taip apie Puidoką mes jau kalbėjom ir mes jau susidarėm tam tikrą nuomonę, jinai turbūt labai smarkiai nepasikeitė, prie jo dar prisijungė dar porą politinių oportunistų, tai Rimantas Jonas Dagys dabar blikstelėjo. Ir pavyzdžiui, na, man teko pabendrauti su keliais konservatoriais, tai jie ten, nu, tikrai pastėrė yra nuo Rimanto. Iš šiaip tai visą laiką nuo jo pastėrė yra, bet jie yra ypatingai dabar pastėrė, nes įvairios tokios labai keistos žiniasklaidos priemonės, kaip ten komentaras, ar karštas komentaras, ar dar kažkas, na, kurie yra figuravę, ko gero, ir kitos, kurios yra figuravusios saugumo ataskaitoje, dabar jį gyrė ir sako, vo šaunuolis, va vyras, Rimantas Jonas, eina prieš prezidiumą, eina prieš partija dėl vaikų. Dėl vaikų. Tai va, tai, bet aš norėčiau šitą truputėlį nuimti į šoną. Politinio oportunistų mes visada turėsim ir sureikšminti, sakykim, Seimo nario Puidoko ar Puteikio. Na, mes juos visi pažįstam kaip nuluptus. Jie su jais yra viskas aišku. Man truputį nerima kelia du dalykai. Pirmas dalykas, kad mes labai lengvai nurašėm visus į mitingą atėjusius žmonės ir tuos, galbūt, kurie toliau burbuliuoja, sakykim, socialiniai erdvėj, kaip vaikmušius, kurie palaiko smurtą. Ir čia, mano galva, yra labai neteisingas žingsnis ir labai blogas žingsnis. Ir
juos susijęti su šituo dalyku, na, mano galva yra labai ir žiniasklaidos pusės yra labai neteisinga. Bet o su kuo tada reikia susijęti ne tuos, kurie nori išsiaiškinti, kas yra parašyta įstatymė, nes tokių yra mažuma turbūt. Tie žmonės net nežiūri, kaip ten yra, jie sako, man yra baisu, kad atims. Na, tarkim, vieną dieną radijoje kalbėjau su žmogum, kuris irgi sako, man būtų didžiausia pasaulyje baisybė, jeigu iš manęs atimtų vaikus. Bet aš nebejau, kad juos atims, nes aš jų neskriaudžiu. Tai kodėl mes nekalbam apie tuos, kurie, arba nekalbam taip garsiai, apie tuos, kurie nebijo, kad tuos vaikus atims, nes jie sako, viskas yra gerai. Aš nenaudoju jokios fizinės jėgos, žeminančios ir skaudinančios vaiką. Nu, visą laiką dauguma yra tyli, ar ne? Nu, tai jie nieko blogo nedaro, jie yra kažkuria prasme ramos. Tokių žmonių yra 2 milijonai Lietuvoje, 2,5 milijono turbūt, ar ne? Kurie nebijo, kad iš jų atims vaikus. Kurie nebijo, kad jeigu jie vakare išgers taurę raudono vyno, iš jų įsiverš spetsbūrys ir paguldys visus ant žemės ir vaikus, jie šito dalyko nebijo. Bet į gatves išėjo žmonės, kurie didžioji dalis jiems yra neramu. Ir aš manau, kad jiems yra neramu ne tiek dėl pačių vaikų, man susidaro įspūdis, kad jiems yra neramu, apskritai jiems yra neramu. Ta prasme, jie jaučiasi nesaugus. Taip, jie jaučiasi nesaugus, jie jaučiasi suirzę, sudirgę, susierzinę ir va čia yra geras dirgiklis. Todėl, čia yra kelios dedamos, žiūrėkim. Socminas yra nepaprastai pasyvus, tik paskutiniam dienom kažką gerbimas Kukuraitis bando, pavadinkim tai lemenimo, aš nežinau, man taip susidaro toks įspūdis, nu gal jis žmogus toks. Kad politikai darosi savo puteikinius ir puidokinius taškus, tai yra faktas, ar ne? Jie linkia šitą laužą kurstyti, kaitinti ir taip toliau. Kad darosi savo reklamą keli advokatai, tai irgi matome. Čia plamai gal atskiro pokalbio tema, kaip rezonansinėse bylose paskutinius 2-3 metus advokatas tampa tokia vykdančiaja šalimis, eina išlaidos į laidą, pasakoja istoriją, dėlioja savo ginamųjų pusės. Čia ir rezonansinėse žmogžudystė, visokiose rezonansinėse bylose. Tai tik skirybų bylų. Skirybų bylose, po to advokatai daro politinės karjeras, pretenduoja į Kauno merus ir taip toliau. Čia, žinai, toks atsirado visiškai naujas dalykas, reiškia, advokatas kaip tokia, na, sakykim, šalis, kur turėtų atstovauti, reiškia, teisme, jis dabar keliauja po žiniasklaidą. Tai yra antras dalykas. Toliau yra daugybė padorių žmonių, kurios iš tikrųjų sujaudino šitas Kručinskų atvejis. Jisai toks, na, buvo kaip iš giedro dangaus. Bet tokie atvejai kartosis. Čia nėra, kad mes išsispręsta problema, ar ne, santykis vaiko įvairiose šeimose, kad jis taps vienodas. Bet, nu, čia reikia metų, ne per metus, ne per du, ne per tris. Nu, jeigu Skandinavijoje tas truko 20 metų, jeigu pietų Europos šalyse santykis į vaikus toks labai gražus ir teigiamas, jis matyt formavosi šimtmečius, ar ne, kurio mes kartais pavydim, kokioj ten, žinau, Italijoje, Ispanijoje ir dar kažkur, kur bažnyčia gal turėjo didesnės įtakos, šiaip toks charakteris reiškia, na, tai čia toks. Kad jau mes čia šnekame apie bažnyčią, tai galim dabar prisiminti žmogų, kurio aš vis tiek truputį vis dar nekenčiu, antrą mėnesį truputį nekenčiu Liudo, bet truputį jam atleidžiu, nes jis eina pėdomis ponios Ritos Tamašūnienės. Labas, Liudai. Sveiki, gerbimieji kolegos komisijoje, mėly žiūrovai. Šį kartą kreipiuosi į jūs iš dar tolimesnės vietovės, nes palankus rytų vėjas nunešė mane į Polineziją. Tiksliau, pačią jos širdį, kaip apie savo šalį, sako Samoa gyventojai. Jie taip nori būti pastebėti, kad nejučia įmylyginti su lietuviais. Tiesa, G taško idėja čia nebūtų praėjus, apsaugok viešpatie. Keliaujant po salas, neapleidžia keistas jausmas, kad iki manęs čia kai kas iš Lietuvos jau pabuvojo. Ir ne šiaip pasidairyti, o su misija. Šitiek bažnyčių nėra niekur kitur. Net Italijoje ar pačiame Vatikane. Žmonės meldžiasi ir prašo atvežti daugiau lankstenų, kurių jų valstybės delegatas gavo Australijoje iš Lietuvos Respublikos Seimo pasiūstos Šventosios mergelės. Vaikai čia laksto laisvi, su mačetėmis, po krūmus ir pležus.
juos grobiančios tarnybos dar nesukurtos, o vietinių deputatų policija dar nesaugo. Apskritai jiems čia reikia saugotis tik Dievo bausmės. Krizė taip toli net pasiekė. Rusai neteis, net jų turistų čia nėra. Didžiausi draugai? Visiškai teisingai, kinai. Stato mokyklas, ligoninės, va ir net oro uostą šiemet pastatė. Rojų žemėje? Ne visai. Kai ten viršuje supyksta už anių nenuoširdžias maldas, būna prastai. Štai šitą šaunų viešbutį prieš keletą metų vos pradėjus statyti, nunešė cunamis su kitais pakrantės kaimais. Pernai jūroje kilo žemės drebėjimas, o šiemet nuošliaužos užvertė kelius. Ir dar kakavos pupelių kainos krenta pasaulio rinkose. Baisu, kai pagalvoju. Todėl sakau jums, nei nevykę politikai, nei angliškai nemokantis policininkai ar premjerai. Dar ne bėda. Viską galima sutvarkyti. Svarbu, kad nebūtų cunamių ir žemės drebėjimų. Tikrų, ne politinių. Iki kito karto. Tikiuosi jau mielų komisijos narių draugijoje. Iki. O žinot, kas man neduoda ramybės, kokia viena mintis, nes yra sakoma, ir tarkim, kai kurie tie žmonės, kurie dalyvavo mitinge organizuotame Laisvosios visuomenės instituto, jie sakė, aš nemušu vaiko, bet jisai turi žinoti, kad jeigu ką, tai aš paimsiu diržiuką. Ir nors aš jo ir nemušu, tai va tas žinojimas, kad aš galiu paimti diržiuką, jį drausmina. Tai, kaip sakė daktaras Rimantas Kėvalas, nėra tekę girdėti apie tokį klausos gerinimo būdą, bet jeigu vaikai gali būti bauginami, nes jie žino, kad jeigu ką, tai va aš čia paimsiu, tai kodėl mes tada tokio pat bauginimo negalim taikyti tai daliai visuomenės, kuri nori mušti vaikus ir sakytų, žiūrėk, nu faina, jeigu tu nemuši, bet va jeigu muši, tai mes tada atvažiuosim ir paimsim. Ar nebūtų tada lygų viens prie vieno? Ir įstatymas iš kita vertus, jis irgi baugina. Įsivaizduokim tą išgerinti vaikmušę, kuris duoda į skudurius ir žmonai, ir vaikams. Na, paprastai, kai gauna, tai jau gauna visi. Tai iki įstatymo pradėto taisyti, lyg ir jie buvo išsigandę, tai bet irgi buvo tas pats bauginimas kaip ir vaiko. To agresyvaus, sakykim, žmogaus, to vaikmušio. Nes jis žinojo, kad jį paims į areštinę, kad jis gal labiau bijojo ne vaikų atėmimo, jis gal bijojo tai, kad atvažiuos policija ir jį iš karto išsiveš. Ir, taip sakant, jam neleis grįžti namo. Tai, o šitoj vietoj dabar, kaip pradėm šnekėti apie proporcingus lūpimus ir proporcingą žalą, tai tie žmonės gal irgi išdrasės, taip sakant. Bet įstatymo funkcija yra bauginti. Pati valstybė yra prievartos mechanizmas. Yra prievartos mechanizmas ir aš galvoju, kad tai yra šita, ką jie dabar sako, galima labai tiesiogiai perkelti net į tokį paprastą ir primityvų dalyką, kaip kelių eismo taisyklės. Kai policija sakys, mes tavęs nebausim, bet tu turi žinoti, ar ne? Jeigu tu kalbėsi su mobiliaku, tai mes tada tave bausim. Galim nubausti, galim nenubausti. Nu, teoriškai bausim. Teoriškai bausim. Ir panašu, kad, pavyzdžiui, net ir sugriežtintos priemonės dėl girtų vairuotojų, na, nelabai smarkiai juos išgąstino. Nei bylos, nei automobilių konfiskavimai. Kaip varinėja naktimis girti, taip jie ir varinėja. Na, žinai, aš tai tau pasakysiu. Tai čia, aš nežinau, čia gal nelabai gera analogija. Analogija bet su brakonieriavimu, pavyzdžiui, jinai suveikia. Tai yra didelės baudos ir viešumas. Tai tie, kurie dalis išsigando viešumo, nu tie, kurie turi labai daug pinigų, dalis išsigando baudų, aišku, dalis nieko nebuvo ir įkliuvo, taip sakant, ir toliau. Tai šitoj vietoj, nu. Bet čia labai maža visuomenės dalis yra. Maža visuomenės dalis, labai sutinku. Mažytė, o čia masiškai. Tai čia mes kalbam apie masišką, ar tai būtų vaikų smurtas prieš vaikus, ar tai būtų vairavimas, tai mes imam tą tokią milžinišką masę, kurioje pažeidinėja įstatymus absoliuti mažuma. Mažuma, taip. Bet viskas eina per rezonansą. Prisiminiau dar vieną dalyką, kuris neduoda man labai daug dalykų, kažkaip šioje laidoje neduoda ramybės. Įstatymo lyginamasis variantas yra toks reiškinys gamtoje. Tai yra, kai Seime yra rengiamos įstatymo pataisos pagal kažkokių senų laikų teisingumo ministro nustatytą tvarką. Visą laiką yra rengiamas lyginamasis variantas, na išskyrus, jeigu nėra naikinamas visas įstatymas ir ten kai kurių išlygų kitų yra, bet jos nėra svarbios. Tai tas variantas reiškia, kad yra vienoje vietoje išrašoma galiojanti redakcija ir tada išbraukiama tai,
ką siūloma išmesti ir įrašome tai, ką siūloma įdėti. Tai štai Mindaugo Puidoko parengtame lyginamajame variante yra tokių dalykų, kurie išbraukti, tarsi jie būtų dabar galiojančioje redakcijoje, bet iš tikrųjų jų nėra. Tarkim, yra toks neva pataisimas, kad galima kelti žymų skausmą. Bet apie žymų skausmą galiojančioje redakcijoje nieko nėra pasakyta. Aš čia labai painiai kalbu, bet tikiuosi, kad įmanoma suprasti. Kitaip tariant, įrašė dalykų, kuriuos atseit keičia, bet jų iš tikro nėra. Kitaip tariant, jis nekeičia tų dalykų, jie yra įrašyti naujai. Ar dabar supratai, Tapinai? Aš vat dėl to niekada nenorėjau būti teisininku. Ir aš galvoju, kad mes va čia, vat mes einam į tokį labai klampų šudeliavimas. Gerai, man atrodo, kad jis tiesiog apgaudinėja tuos žmonės, tai tu, bet kurie diskutuoja apie įstatymo variantus. Ką aš noriu pasakyti? Dabar atrodo, kad vat, pakeisim įstatymą, ar, ne, ar tai į puidogišką įstatymą, ar tai dar kažkas ten dabar, man atrodo, konservatoriai liktai kažką ten ruošiasi teikti, dar kažką. Ir viso, ne, viskas, okei, okay, išsprendėm problemą. Pirmas šis dalykas, žmonės nesupranta absoliučiai šitų visų dalykų. Tikrai, nu, kai kurie Seimo nariai nesupranta, kaip parodo gyvenimas. O aš nežinau, kas mums trukdo pamėginti kartu susėsti ir padaryti 10 aiškių punktų, ką reikia padaryti. Ir kiek tas kainuos. Aš va šito man nesuina. Mes nesugebam elementarių dalykų padaryti. Užmušė narkomanai vaiką. Mes sugriežtinom įstatymą. Tada vaikų teisės atėmė vaiką iš blaivų žmonių užmušimą, tarkim. Nes blaivą mušti yra kuo. Jo, tai galima. Tai tada įstatymą sušvelninom, ką praeis pusę metų, kiti narkomanai, nedaug dievę, kad taip atsitiktų, užmuš dar vieną vaiką, mes vėl įstatymą sugriežtinsim, tada po pusės metų vėl iš kažko paims vaiką, atrodys iš padorių žmonių, mes jį vėl švelninsim. Ir gaunasi toks, kad reiškia, keli idiotai Seime lakstis su šita vaikų gynimo vėliava, o įstatymas bus taip kaitaliojamas priklausomai nuo to, kas nusikaltimų suvestinėse įvyko su vaikais. Ir bus tokia iliuzija, kad nu, kažkada mes pataikysim į tą tokį sweet spot įstatymą ir tada jau viskas čunga-čianga išsispręs problemą. Tai kitaip tariant, jeigu mes norim, kad dalykai iš tikrųjų judėtų į gerą pusę, tai reikia neleisti tiems keliems, kaip Haris sako, idiotams lakstyti su vaikų gynimo vėliava. Kodėl neleisti? Leisti ir jiems, irgi gal turi, ir daktaras Puidokas gal irgi turi kokią nors vieną kitą gerą mintį. Nu, nenurašykime visiškai ir tie tėvai, ir kiti tėvai, ir visi, aš manau, kad jie turi idėjų, kaip galima galbūt kažką pagerinti. Bet tai tada ir gerinsim, bet taip, nuo suvestinės iki suvestinės. Ar kodėl? Ne. Tai galbūt yra tos idėjos, kurios turi kažkokią strateginę reikšmę ir kurioms, pavyzdžiui, gyveninti reikia 10 milijonų eurų. Nu, grubus pavyzdys, ne? Paruošti. Gal 20. Psichologiškai visus šitus. 300 milijonų reikėtų, jeigu taip normaliai. Iš oro. Iš oro. Čia kukuraitis pasakė. Tai, nu, bet tai gerai. O kur jie yra, kad ir iš oro? Kur Kukuraitis buvo su savo 200 milijonų, kai tik tai buvo priimtas įstatymas? Jis turėjo kitą dieną pasakyti, kebra, man reikia 200 milijonų. Nereiktų normalios statistikos. Niek statistikos neturi, mes bandėm paimti. Feisbuke skaičiau gerbiamo Seimo nario Razmos. Vat nuvažiavo žmogus į Plungę, susitiko su vaikų teisų, nežinau, skaitėt, neskaitėt, vaikų teisų kontrolierim. Bijau pamėluoti dėl skaičių. Plungėje šiuo metu iš tėvų yra paimti 9 vaikai. 6 iš jų gyvena pas močiutės, pas senelius, 2 gyvena pas laikinus įtėvius. Dėl vieno vaiko kyla klausimas, mama greičiausiai psichiškai nesveika ir jį teks iš mamos paimti. Tai vat, reali statistika Plungė yra tokia. Tai ar čia yra kažkokia tai, kad reiktų ypatingai rengti mitingus, ar dar kažką, tiesiog turi dirbti gerbiamo Kukuraičio ministerija. Sėsti, galvoti, skirti finansavimą dar kažką šitoje vietoje. Vyriausybė ir Skvernelis turi visus svertus šitam klausimui sutvarkyti be mitingų, be žiniasklaidos įsiskirimo ir be įsikišimo. Bet tvarkos, tai įtraukim tos mitingus. Kodėl netvarko tada? Kas nors gali man paaiškinti? Svertai iš tikrųjų yra. Tad, kad sudėtinga. Suvinti dėl ko yra sudėtinga. Valdžia yra linkus eiti. Nu, skurdas yra sudėtinga problema, o valdžia linkus eiti vaučerio keliu, kuris nieko neišspręs, bet apie tai bus garsiai pasakyti. Pagrindinė mūsų valdžios problema yra ta, kad jie arba nenori dėl politinių priežasčių, mano galva, arba nesugeba intelektualiai
prognozuoti veiksmų ir darbo plano per 10 kokių metų. Nu, ta prasme, jeigu mes šiandien pradedam 200 milijonų įmetam, mūsų tikslas yra po 10 metų ir po metų mes turim šitą, visuomenė atsiskaitom, visuomenė mato, kad va, to yra tokia situacija, jinai yra nepatenkinta, jeigu to neįvykdyta, jinai išeina į mitingus, tada, ar ne, ir visas tvarkos tais mitingais, jeigu jie būna, kuo daugiau mitingų, aš tai sakyčiau, tuo geriau yra. Tik tai tol, kol tų mitingų neperima arba bent jau labai aktyviai nedalyvauja, na, keisti personažai. Nes, sakykime, aš dabar, pavyzdžiui, matau įvairias iniciatyvas ir bauginimus tose pačiose grupėse tėvų, kur akivaizdžiai jie yra tie žmonės dar labiau bauginami. Kadangi tai yra tokie personažai, kurie slepiasi po išgalvotais visais ten vardais pavardėm, aš nesu tikras, ar kas tai yra. Ar tai yra iš tikrųjų žmonės, kurie yra labai ypatingai susijaudinę, ar kažkas grėsmingiau? Nežinau. Vaučeriai, jo, tai yra toks naujas dalykas, reiškia, kurį mūsų premjeras Skvernelis, reiškia, mums pasiūlė naują dalyką. Slipo beton. Tai, nu, iš tikrųjų taip, lyg ir trys problemas ruošiasi spręsti. Ne, visų pirma, mažinti kainas, padėti socialiai sunkiau gyvenančiam žmonėm paremti ir įkurti naują dalyką, kad vėl atsiras daugybė smulkių parduotuvių ant kiekvieno kampo. Tai dalykas yra akivaizdžiai rinkiminis, akivaizdžiai orientuotas į savivaldos rinkimus, galbūt į prezidento rinkimus, tą mes pamatysim po kelių mėnesių. Akivaizdžiai įsigaliosiantis tik tai po Liepos pirmos, nes reikia visokiausių pritarimų iš Europos Sąjungos ir derinimų, reiškia jisai, jeigu ir įsigalios, tai įsigalios tada, kai jis politiškai niekam nebus nereikalingas, tai manau, kad jis ir neįsigalios, čia privati mano nuomonė. Va, o iš tikrųjų tai yra dalykas, kuris nesprendžia nei vienos iš problemų. Dabar paaiškėjo, kad tai bus tik tai 6 eurų nuolaida per mėnesį šeimoms, kurios turi iki mokyklinio amžiaus vaikų. Kaip gerai pastebėjo vienas gerbiamas bankų analitikas, dėl 6 eurų, kad daugiavaikė šeima pradės lakstyti po miestą ir ieškoti kažkokios nuolaidos, na, tai yra sunkiai tikėtina. Žmogus paleis. Man čia yra iš vis keišiausias dalykas. Ar žmogus yra skurdžiau gyvena, ar turtingiau, bet yra tikrai žmonių, kurie mėgsta labai taupyti. Na, tai liaudiškai vadinami skupus žmonės, nevadinkimi suvalkiečiais. Tai va, čia yra voucheriai jiems. Jie galės, taip sakant, visi nuolaidėlių medžiotojai, galės keliauti po Vilnių, ieškotis, kur prisiparkuoti, tam, kad tą savo 1,5 euro sutaupyti. Kalbant apie tas parduotuvės ant kampo, ar ne, ar tas ūkininkų smulkės parduotuvės, nu, nėra tokio daikto pasaulyje. Prancūzijoje yra arabas ant kampo, ar turkas ant kampo Vokietijoje, pas mus nėra iš kur atsirasti tos parduotuvės. Jų, jeigu dabar nėra, tai jų niekada nebus. Nu, toliau, ar tai paskatins kainų kažkokį mažėjimą? Nu, akivaizdžiai, ne, šiuo metu visos mažos parduotuvės yra, kur prekiauja nišiniam, dažniausiai tai yra labai brangios prekės. Tai toks, nu, kaip čia pasakyti, nieko nesprendžiantis dalykas, bet triukšmo daug. Ką jūs manote? Aš tai labai su dideliu susidomėjimu žiūriu, kaip šiame triukšme dalyvauja ūkio ministras Virginijus Sinkevičius, kuriam aš labai simpatizuoju. Su olimpinė ramybė. Ekonomikos ir inovacijų. Tai ne aš to galvoju. Jisai dalyvavo TV forume, jis dalyvavo pas mus karštose kėdėse. Ir aš po to modeliuoju tokią situaciją. Grįžta jis po tų laidų namo. Jo, vakarieniauja su šeima, su žmona. Ar ne, žmona jo klausė, nu Virgi, kaip tavo diena? Jisai sako, žinai, blin, mėloji, vėl pyliau tą patį mėšlą ant akis, žinai, nes puikiai jis supranta, matosi iš jo kūno kalbos, iš jo akių, jis ne, puikiai jisai sako, supranta. Žinai, gal kaip, jisai gal sako, nedeiks. Žinok, rūpjūčio mėnesį mes turim iki mokyklinių vaikų ir mes sutaupysim 2 euriukus. Ir žmonėms sako, tu turnas, na, tu ar tu baig, tu nu. Aš tai pasižiūrės, ar jis tų vaikų iš vis turi. Jeigu neklystu, tu. Tai va, tai, bet akivaizdu, matosi, kad netiki žmogus, netiki ir jisai turi parduoti. Žemės ūkio ministras netiki, žinok. Žemės ūkio ministras, man atrodo, geriau vaidina, bet vis tiek netiki. Žemės ūkio ministras yra netgi gal geresnis aktorius, nes aš, kadangi jį dar labiau pažįstu asmeniškai, jisai visuomet buvo neblogas toks primenio žmogus, jis ir repą kūrė, ir dainuoja, ir vaidinęs yra. Tai jis tikrai geriau apsimeta.
Jo, jo. Jis tikrai geriau apsimeta, kad jis jam seniai neblogai sekasi apsimesti, kad jis ir supranta apie žemės ūkį šį beitą. Jis netgi kai kada gali. Tikrai taip neblogai. Ne, jis yra buvęs kažkokiam rajone ir yra matęs tą mažą parduotuvėlę. Nu, žinai, mano rajone irgi yra maža parduotuvėlė. Aš ten einu dėl to, kad ten visą laiką dešra apdžiūvus. Tai aš manau, kad visos tokios būtų. Taip, bet sakau, bet va, inovacijų, ypatingai man ekonomikos vis tiek, nu, žemės ūkio dar žemės ūkio, nu, dar tvarkoja, nu, vis tiek, agrarinė maža valstybėlė mes esam, ar ne, ir taip toliau. Bet ekonomikos ir inovacijų ministras, kuriam visai gerai sekasi kalbėti apie startupus. Ir jie matau, kad jam gerai sekasi. Startupai, investicijų pritraukimas, ketvirtoji pramonės revoliucija. Atvaro, pavyzdžiui, neseniai aš buvau tokiam ekonomikos forume, atvarė viceministras Elijus Čivilis. Visiškai nurautas bičas, kuris sakė, viską reikia eiti iš popieriaus, skaitmenint, turi būti elektroninis meras išrinktas. Mes turime būti priekyje, žinai, mūšam bebrus, ta prasme, tai palauk, aš sakau, viceministras, tu čia apie ką, ta prasme, mūšam bebrus, kapojam juos, skutam mūsus ir panašiai. Ir vat šita tokia hebrita dirba ekonomikos ir inovacijų ministerijoje. Ir jų vadas, reiškia, turi eiti ir kalbėti apie voucherį. Prie voucherio aš kažkaip buvau pridėjusi ir tą puikų jų planą, kad per viešuosius pirkimus vietose turės būti perkama iki 50% įvairiausios produkcijos. Ir aš galvojau, kad čia irgi yra toks nevykęs bairis kaip ir voucheriai. Pasirodo nieko panašaus, nes šiandien paskaičiau gimtosios Kretingos pajūrio naujienas, ten puikusis inovatyvusis ministras lankėsi kaip tik su Seimo narių Vinkumi ir pristatė tą visą sistemą, sakė, nesifokusuokit į užsienio investicijas, fokusuokitės, aš čia taip cituoju tiksliai jo žodį, į vietinius verslus, kas yra labai gerai. Ir jis pakalbėjo apie tai, kad va pasikeis tvarka ir 50% pirkimų viešuosiuose pirkimuose turės būti, na, kaip daržovė, rajonuoti. Tai kas čia yra? Didžiulė ekonominė inovacija. Tai bus ne tik lietuviškas inovacija. Automobilis, bet ir Kretingos rajono traktorius, taip sakant. Nu, nu ir gerai. Atsigaus rajonai. Nu, nebus taip, jis visi puikiai supranta, kad nebus taip. Tai prasme, kai grįžta vakare ir žmona jo klausia, nu kaip tau irgi Kretingoj buvo, tai jis vėl sako. Kaip visada. Taip, aš net nebejoju, kad jų pokalbiai tokie ir yra. Ir, sako, ir gal, aš panau, kad jis baigė labai greitai, sako, mieloji, gal ne apie tą darbą nekalbėkim. Kaip tavo diena? Okay. Į Laisvės televiziją išplukdė laivelį. Kreiserį. Atsiprašau, kreiserį. Atsiprašau labai, aš neskiriu ten škunų, kreiserių. Mes irgi, mūsų nuomonė tai yra kreiseris ir jis yra. Bet jis panašus į brigantiną truputį. Jų nuomonė kreiserį prie Rusijos ambasados ir gali tą pamatyti, kaip jis ten plaukėjo, turbūt reikėtų sakyti, bet kaip apskritai vertinat tai, kas atsitiko Kerčėje tam sąsiauryje iš Juodosios į Azovo jūrą. Ar labai nustebino tai, ką padarė Rusija su Ukrainos laivais? Ar? Manęs nenustebino. Nu, mane labiau nustebino, kai pirmą kartą leido praplaukti. Nu, čia natūrali Rusijos pozicija yra tokia. Nu, kaip čia dabar chocholai plaukė po mūsų tiltų, kur tai matyti. Nu. Kodėl paleido tą laivelį? Laivelių neturis kur dėti? Atsiprašau, kreiserių. Kreiserių, kuris yra Ukrainos spalvų ir su Ruslavo Ukrainais. Buvo paleistas į tvenkinėlį, į kurį išeina Rusijos ambasados laivai, langai, kokie lesus lingo. Langai, tiesiog, kad jiems galėtų mūsų draugai Latvijų gatvėje ryte atsikėlėti į darbą matyti, kad plaukia mėlynai geltonas kreiseris. Tai toksai, sakykime, na, nedidelis simbolis, o iš tikrųjų tai turbūt pozicijos yra labai kelios. Vieni bando atrasti čia tam tikrų politinių vidinių batalijų ir intrigų, ryždami Petro Porošenko rinkiminę kampaniją prieš šitą, ypatingai karinės padėties paskelbimą. Na, o kiti mato atvirą ir naglą ir plėšikišką Rusijos kaperiavimą turbūt, kaip kitaip nepavadinsi. Ir aš sutinku su Hariu, kad Kerčės tiltas dabar yra tas simbolis ir aišku, yra įspūdinga, kai tu vienu krovininiu laivu gali užblokuoti apskritai į laivų eismą. Tai tu, reiškia, tu parodai, kad tu esi kieme šeimininkas ir tu ukrainiečiai plaukėjo tik dėl to, kad tu jiems buvai tuo metu geras ir leidai. Ir neturėjai tiltų. 93 metų ta sutartis, kurią jie turėjo. Dabar akivaizdus buvo parodymas, kad visos sutartis gali būti naudojamos lauko
išvietėje, kaip pasakytų, šaunusis kareivis Šveikas. Ir tai, aš sakyčiau, yra labai aiški, logiška ir žiūrint į dabartinę Rusijos situaciją, suvokiama jų pozicija. Bet žiūrėkit, daugybė ir apžvalgininkų ir pačių politikų vakaruose sako, čia Rusija taip vėl testuoja. Kiek jai leidžia vakarai, ką daryti, į ką šaudyti, ką taranuoti. Tai, bet ką jinai dabar dar testuoja? Ką jai reikia testuoti? Man atrodo, jinai yra pasižiūrėjusi, kad na, iš esmės daugybė susirūpinimo, kartais sankcijos. Ką jinai dabar testuoja? Aš bandžiau suprasti ir man neišėjo. Na, žiūrėk, kas yra Rusijos viešojo ir dviejų buvo iki laivo plaukimo, tai buvo naftos kaino kritimas, rublio, Putino reitingas, pensijinis amžius. Ta prasme, buvo gan tokia negatyvi informacija. Dabar jis bando tuos patriotizmo tokius pursliukus vėl pakelti. Bet rublio nepakėlė. Ir naftos kainai. Bet niekas ir nesitikė, kad rublį pakels. Man atrodo, jeigu mes pasižiūrėtume tam tikrus tuos va tokius, na, toks angliškas žodis yra spaigas, ar ne, tos... Pikas yra lietuviškas žodis. Pikas... Na gerai. Ne pikas, tas, kuris iškyla ir nukrenta. Taip, čia ne VLKK, čia yra tiesiog VLK. Tai yra tam tikras kažkoks, net sakyčiau, galbūt dėsningumas ir stabilumas. Ar ne? Ir kai kurie tie pikai arba spaikai atsirado natūraliai, nes buvo aišku, kad spaikas bus birželio mėnesį. Taip, futbolo čempionatas. Mm-hmm. Bus tikrai viskas vobus Rusijoje. Ne? Prieš tai buvo Sočis. Dar kažkas buvo per vidurį, man atrodo. Gal jiem reikia daugiau duotų tarptautinių renginių? Iš jūs, tai, kiti... Jo, aš tai sakyčiau, jeigu mes jiems duotume visus tarptautinius renginius, jie nusiramintų ir galbai... Jie gyventų tokioje permanentinė Eurovizijos, tokioje, žinai, euforijoje. Kas met eina kiek Eurovizija? Kiek erdvės kūrybai tu padarai, tik tai, tarkim, na... apšvietimą ir keiti spalvas. Ir tiesiog perkelinėjai scenas. Bet ne, neapsimoka. Ir jie ten šaiba savo deginą ramiai. Aš tai tikrai duočiau. Aš atiduočiau jiems ir poezijos pavasarį, netgi kad galėtų daryti Rusijoje. Nelabai, nes ten nelabai gali nepilnamečiai klausytis ten visokių tokių kaip Jeseninas ir panašiai. Ne, lietuviška poezijos pavasarį. Ai, lietuviška, tai jo labiau. Lietuviška nepadarės. Na taip, jeigu ten Kęstutis Navakas pradėtų savo kūrybą skaityti. Gerai, bet grįžtant truputėlį su rimtesnė, tai aš manau, kad tai yra pirmas dalykas, sutinku su Hariu, kad tai yra vidiniam vartojimui tokia kaip adatėlė. O iš kitos pusės, aš manau, kad yra testuojamas vidinis Ukrainos susiskaldimas ir dar varomas didesnis pleištas. Nes aš manau, kad jie vis tiek pakankamai gerbiu rusų strategus ir aš galvoju, kad jie žiūri labai didžiai Ukrainos rinkimus ir jie gali modeliuoti ukrainiečių reakciją gerokai geriau negu patys ukrainiečiai galbūt. Deja, taip yra. Ir žinai, o mes trigeris, ir mes manom, kad ukrainiečiai reaguos va taip ir taip ir taip ir taip. Ir greičiausiai, nu, dabar koks taip naratyvas yra. Naudinga Porošenkai, Porošenka viskas organizavo, Porošenka liepė, nu, yra ta nuomonė. Ir jinai matyti irgi turi pagrindo. Tai toks, nu... Nesakykime, Porošenkos rinkiminė kampanija, vėlgi, kas ten buvo, kariuomenė, kalba, teisingumas, ar garbė, jo šūkis yra, kad kariuomenė. Tai aiškiai, jis remiasi tuo, kas rusams yra ypatingai turbūt nemalonu ir skausminga, nes na, stipri Ukrainos kariuomenė, nu, nefaina jiems yra turėčina. Tai akivaizdu, kad reikia galbūt diskredituoti šitą dalyką, kad, nu, va, jisai yra warmongeris, ar ne, jisai va, gali paskelbti karo padėtį. Man tai patrodo. Kita vertus, kai mes reikalavom iš vakarų kažkokios reakcijos, tai matyt, santūri reakcija gal ir tokia, nu, aš tai beveik tokios ir tikėjausi, žinai, nes nu, čia labai sunku dabar kažką pradėti trepsėti, prisukinėti veržlės ir mojuoti naujom sankcijom. Tų sankcijų yra pakankamai dabar daug, jų dar laukia rusai dėl visai kitų dalykų, dėl Londono, dėl Skripalių nuodymo, tengi dar viskas nesibaigė. Ne? Tai toks... Trumpas, dar aš jau dar įsitverčiau, Trumpas irgi pasisakė, tai pakankamai sakyčiau, gal aš turėjau, kad dėl galimų atšaukimų susitikimų su Putinu. Tai man įdomiau turbūt bus sekti Amerikos liniją, nes europiečiai turbūt jau parodė, kad jie taip išreikš susirūpinimą ir pakvies abipuzes stabilizuoti padėtį ir deeskaluoti konfliktą. Nu, taip. Na čia, kad kalbant apie armiją, kurią Andrius paminėjo, tai vėlgi, kiek yra valdomi konfliktai, kiek ne, tai tas įrašas, kurį turbūt daug kas iš mūsų matė, na, ten su tais rusų keiksmais, nu kažkaip niekaip negali įsivaizduoti iškilaus Leono
truputį žilo Rusijos kariuomenės karininko, kurį norėtum rodyti kaip pavyzdį vaikams ir sakyti, va, čia būsi kadrinis karininkas iš kartos į kartą kaip va šitas. Čia nesusižiūrėjai. Ant vandens taip neina, matai, ant vandens viskas kitaip. Aš absoliučiai nesutinku, aš manau, kad tai yra idealus pavyzdys Rusijos visuomeniai. Labai daug buvo vektorinių žodžių. Kokie yra jie vis dėlto šaunuoliai. Ta prasme, Michalkovo kadetai, kurias mes pamenam iš Sibiro kirpėjo, jau nebeveikia. Nebeveikia. Jau tie, kur mano garbė yra svarbiau už mano gyvenimą. Ar ne? Ir jau viskas, šitų dalykų nebelikia. O vat, bičias, kuris rėkia žodį iš B raidės, reiškia, ir taranuoja, vis tiek taranuoja, kaip tai vyras. Viskas. Aš manau, kad tai yra labai stiprus video. Pažiūrėk, iš kur visi gerušnikai kylė. Iš mažučių kaimučių. Mažuose miesteliuose, kurie galinga turėti žmonės savo... be praeities, be šeimos, taip sakant, kurie valgo iš vienų rankų. Tai čia ir va čia, atrodo, va čia yra va, tokie gale. Tu gali būti šitos šeimos narys. Uh-huh. Tai dabar reikia laukti, kol jie gaus ordiną ant krūtinės iš Putino rankų. Aš nenustepčiau, jeigu tai yra... Aš irgi visi garimtai kalbu. Tai... Yra pas juos dabar mažasis Rusijos didvyris už tokius mažus laivikus kurtuolį. Mažas laivikas, mažas laiviko formas vedaliukas. Dar jeigu nuinant nuo Ukrainos ir Rusijos situacijos, bet liekant prie šitos situacijos, žiūrint į mūsų reakciją, man labai patiko mūsų valdančiųjų, valstiečių ir žaliųjų reakcija iš šitą situaciją. Nekartutum kokį gerą žodį. Karbauskis išstenėjo nuo savo partijos pareiškimą palaikantį Ukrainą ir nieks jo nepastebėjo. Neišstenėjo, normaliai parašė. Parašė laiku, neužvėlavęs. Nepalaukė dviejų dienų, kaip paprastai būna. Parašė laiku, pareiškimas geras. Viskas tvarko. Vertybinis ir panašiai, bet labai įsižeidė, kad nieks nepastebėjo. Ar tikrai nieks nepastebėjo, Harry? Nu, skaitėjai komentarus prie to posto, negaliu sakyti, kad niekas nepastebėjo. Ne, pastebėjo žaliųjų valstiečių rinkėjai ir dorai gražiai iškeikė Karbauskį, kad jis čia dabar pataikauja konservatoriais, Rasai Juknevičienei ir visiems kitiems Landsbergiams. Reiškia, tai buvo malonus. Kodėl? Aš neskaičiau tų komentarų. Na, komentarų mintis pagrindinė yra tokia, kad tai ką čia dabar rusai negali, taip sakant, savo sienų tvarkytis, per savo vandenį plaukiot, kuo ten ta Ukraina lindo, tai ką vėl dabar antirusišką isteriją keliam. Ta prasme, kad Karbauskio rinkėjas visiškai nepasiruošęs Ukrainos palaikymo akcijom. Tai tas maloniai nustebino. Bet gal su absoliutiniu šiek tiek, kad tai yra Karbauskio rinkėjas. Mes turim turbūt gerų pavyzdžių, kur, sakykime, tie tokie, na, vatinukai, jie šlaistosi nuo vieno profilio prie kito, jie keliauja tokiais tabūnais ir aš manau, ar tai tikrai kad, yra Karbauskio rinkėjas? Karbauskio rinkėjas tikrai buvo tarp tos didelės masės, kuri buvo rinkimų metu jo pusėje, ar ne? Dabar tas rinkėjas, aišku, jis yra labai išmigravęs visur kitur, bet žmonės kažkaip vis tiek jaučiasi, turi teisę, kad Karbauskis vis tiek pasąmonė yra savas ir turėtų būti prorusas. Ir jo visas antirusiškos akcijos sukelia tokia keistas reakcijas. Nu, neteina žmonės pas Rasą Juknevičią nepiktintis jos, reiškia, įvairiais pareiškimais. Ateina. Žinok, ateina. Ne, bet ten buvo vien tokie. Vien. Aš vis tiek bandau kažkaip taip beveik desperatiškai grįžti prie tos įstatymų leidybos kultūros ir tą pono Puidoko pateiktą lyginamą į variantą, kurį gali vadinti arba tobulai nemokšišku, arba tobulai manipuliatorišku. Bet aš kalbu apie tai, kad atėjo tie laikai, kad dabar Seimo nariai prieš balsuodami už įstatymą turi pasižiūrėti, ar tikrai projektas, kuris jam yra pateikiamas, na, atitinka teisybę. Kitaip tariant, ar dalykai teisingai perkelti iš dabar galiojančio įstatymo. Tai čia vienas punktelis apie tą įstatymų leidėjo kultūrą. Čia tas momentas, kai jūs naktį praleidot su domenu kartu, ginčydamasi Facebook'e. Sorry, bet jo, taip išėjo. Žiūrėk, kaip reikia, aš tau pasakysiu. Yra frakcijos seniūnas ir jis prasako, kaip balsuos. Taip ir balsuoju. Kaune mačiau, kad yra ženklus nieks, rodo savivaldybė. Kaune rodo ženklus. Niekasgi neskaito tų įstatymų. Tai bet jeigu mes kalbam apie šitą frakciją seniūną, tai jis taip pat lygiai gali pasakyti ne tik kaip balsuoti, bet jis tai gali pasakyti, žiūrėkit, aš dabar esu Gruzijoje ir man reikia skubiai, kad Seimo valdyba priimtų nutarimą, kad aš esu komandiruotėj, nes kitaip bus šuduks, aš negrįšiu į savo komiteto posėdį. Komiteto, kuris specialiai pirmą kartą man įsteigtas per visą Lietuvos istoriją, ir aš negrįšiu į plenarinį posėdį. Čia aš kalbu apie Ramūną Karbauskį ir apie jo pirmojo kaip kultūros komiteto pirmininko vizitą į užsienį. Ar jums taip labai faina buvo sužinoti, kad
atgalinė tvarka priimami sprendimai, na neišeina kitaip, ne atgalinė, nes sprendimas priimtas pirmadienį ir tą pačią dieną kultūros komiteto pirmininkas jau turi darbinį susitikimą, oficialų susitikimą su Gruzijos parlamento atstovais. Nu, žiūrėk, tengi yra daugybė dalykų, ką veikti. Gali paragauti chinkalių, gali, reiškia, suvalgyti kačiapūrį, gali tą čiurkš, čiurkš, čiurkš. Bet galima čia, žinok, ir Vilniuje tą daryti. Yra labai neblogų gruziniškų restoranų. Bet... Žmogus norėjo ten, nu, negi gailo. O čia, kai visi savi Seimo valdyboje, tai ką, paskambina ir suderino tą leidimų kabą. Tai niekas nederino, man atrodo, tą leidimą. Ne, tai viskas kol neprasidėjo triukšmė. Kažkaip čia taip gaunasi negerai. Bet... Man tai tas, žinai, vėlgi toks aliuzija, aš kuršia gal per nelik dažnai į savo mylimus Ilfą ir Petrovą, bet man šita aliuzija susiję su Šūros Balaganovo, kai jam Benderis davė 500 tūkstančių rublių ir jisai tramvajų ištraukė piniginytę su 2 rubliais iš senutės ir jis supakavo ir jis sakė, aš automatiškai. Tai man čia yra labai panašu, nieko blogo tame jo vizite nėra. Aš nematau absoliučiai nieko. Nu, nulis. Ta prasme, viskas tik gerai. Nu, važiuokim, tvarkoj. Ir susitvarkyti buvo galima. Vasaros teatras. Viskas gerai. Viskas puikiai. Nu, o jis yra Karabasas Barabasas. Nu, tai turi būti su savo teatru. Gerai, ir su teatru, ir su choru, ir su visais važiuokim. Bet kai tu nebegali nesukčiaut, nors ir nebereikia. Bet tu nebegali, nes tu automatiškai gaunasi. Nu, kodėl taip yra? Nu, rimtai. Aš tam negaliu nieko savo padaryti, aš matau Ramūną Karbauskį su piniginyte, kurioje yra 2 rubliai. Ir 10. Ne, nu tai jeigu žmogus turi tokio dydžio aš, tai jamgi nelygis pas kažkokį tai prašyti Žemės leidimą. Ūkio akademijos profesorių prašyti leidimą nuvažiuoti čia pašokti su teatru iki Gruzijos. Čia gali prašyti žmogaus, kurį sakė, savo buvusi dėstytoja. Pakeistų, kai reikės, kokia šia problema. Ir negali sakyti, kad nepatyrimas, nes nu, bičiulis jau Seime buvęs ne vienerius metus. Ir žino jau taisyklės. Tai tiesiog turbūt yra tas truputėlį aš esu aukščiau. Yra tokia paprasta tvarka, kad komitetas gauna kvietimą, tada apsvarsto, kas važiuoja. Jeigu labai nori komiteto pirmininkas, komitetas dažniausiai pritaria, okei, važiuok. Nes kitų... Bet čia nebuvo kvietimas, čia kažkoks buvo asmeninė kelionė. Ką reiškia asmeninis kvietimas kultūros komiteto pirmininkui? Vis tiek komitetas turėtų jį aptarti, bent jau būdavo tokia tvarka. Bet tikrai niekas nebūtų veržęsis pažiūrėti to Naisių teatro, ar ne? Nu, žinot, ne pirmas kartas, nu kažkada jis svarstė, jisai sakė, kad sirgo 90 kažkuriais metais. Man čia žmonės aiškina, kad jis Honkonge dalyvavo Gintaro parodoj, bet kadangi aš negaliu to patikrinti, aš apie tai ir nekalbu. Aš tiesiog man vėlgi grįžta tas pats tas ištraukimas piniginytės ir kai nereikia traukti, bet tu vis tiek ją trauki. Ir čia yra smulkmena, bet malonu. Dar kita smulkmena, kuri man ir buvo nepaprastai malonu, kaip ponas Karbauskis. Aš parašiau laišką ir paklausiau, kaip ten buvo, kaip atsitiko, kad čia nelabai ką žinojo, kodėl nežinojo ambasada, kas yra irgi visiškai normali tvarka informuoti savo šalies ambasadą. Ir atsakymą gavau tokį, kad važiavau už savo babkes, niekam informuoti nieko neturėjau, su ambasadorium susitikau. Taip pat tu sėdi, žiūri ir žvengi. Aha. Tai jeigu tu nesakai žmogui, kad žiūrėk, būsit Tbilisyje, užeisiu, o paskui sakai, aš tą žmogų sutikau, nu, tai turi būti, nežinau, kokio bukumo, kad neteitų į galvą mintis, kad tą žmogų tu sutikai visiškai neplanuotai, visiškai neatsitiktinai ir visiškai ne savo pastangų valia. Tai... Tbilisis mažas miestas. Čia mes galim susimti už rankų dabar ir pabaigti. Galim. Kumbaja! Šiaip tai mes jau turim baigt laidą. Haris, Rita, Andrius, Liudas iš Samoa. Ir mes pasimatysime specialioje vyriausiosios kalėdinėje. Vyriausios Lietuvos. Gal ir dvi. Okay, ir aptarsime Karbauskio vizitą Armenijoje, nes nu, vis tiek, manau, visi vyks. Ir nebus jokių kalėdų senių, bus kalėda, o jie bus ne nykštukai, jie bus snieguolės. Snieguolės nedera prie kalėdos. Derės.